Gebeno ir Ramašausko pirmoji dvikova ties aikštės vidurio linija. Ir jie laimi Klaipėdos Neptūnas Aqua Servisas. Šios tą dvikovą paleido, galima sakyti, Žydrūno Urbono auklėtiniai. Trečiojo ketvirtojo kėlinio pradžia turėjo dviženklį pranašumą, bet jį išvaistė ir na, patyrė pralaimėjimą iš JAV. O čia Tadas Pažėra, pagaliau aikštės šeimininkai atsidaro savo taškų sąskaitą. Zono jaunas žaidėjas iš pradžių gynė Palangos komandos garbę, bet na, ten daug nesklandumų metimas. Erikas Kubilius, du fiziškai stiprų žaidėjai, vienas prieš kitą. Kubilius iš viršaus, aš jums sakiau. Striba, žaidžia aikštės šeimininkai. Mes jis numatytas darinys neišdegė. O čia iš toli netiksliai Geinsas įsibėgėja. Taško, aišku, bus įskaityti. Dėl kamolio vyksta nirtinga kova, ją laimi Geinsas. O, Vytautas Šarakauskas paskutinę tako sekundę blokuoja Kenetą Geinsą. Kilo įvairių minčių, kad na, šansų labai minimaliai aikštės šeimininkams. Ramačenko iš toli, 3 taškai. Galime nebijoti, kad antroji rungtynių pusė bus labai intriguojanti. Klaipėdos Neptūnas Aqua Servis Ramašauskas. Čia kalbant, aišku, apie aikštės šeimininkus. Perdavimas į kraštą. Oi, kaip puikiai. 98. Kumpys. Iš tolimoje nuotolio 3 taškai. Vičkauskis. Tomas Dimša. Snaiperis, kuris gali pataikyti jas. Yra taip pat Vytautas pelnęs 5 taškus. Erikas Kubilius. 2 plus 1. Šiuose rungtynėse. Paima kamuolį, kuris atšoka tiesiai jam į rankas. Iki galo 2 taškai. Užtvaro na, praktiškai ties vidurio liniją. Vytautas Šarakauskas iš toli norėtųsi tokių tikslesnių metimų. Lietuvos krepšinio lygoje Tadas Pažėra bando veltis į 3-taškių lenktynes ir... Metrikis, 3 taškai. Aišku, žaidėjas visas rungtynes prasidės ant suolo yra besokas ir jam reikia laiko įsibėgėti. Šikšnius. Perdavimas Gebenui, šis kairė ranka, 2 taškai. Ši komanda... Na, aišku, turi kiek kitokį grafiką. Ir jie spalio 13-ąją. Šiaip ar taip, rungtynės yra baigtos. Manau, kad Neptūnas Aqua Servis sukūrė išties smagias rungtynės.